Labas vakaras, jūsų dėmesio į naujienus iš Marijampolės. Pradžioje žinios trumpai. Ko gali tikėtis gyventojai, kai savivaldybė perims šilumos ūkį? Saulėračio galerijoje kviečia tautodailininko Romo Šapokos vitražų paroda. Draugystės bibliotekoje finišavo respublikinis projektas Tau gimtinę piešiu, deklamuoju ir dainuoju. 2025 metais pasibaigs Marijampolės savivaldybės ir bendrovės Litesko sutartis dėl centralizuoto šildymo. Savivaldybė planuoja daugiau nepratesti sutarties ir šilumos ūkį perimti savo žinion. Litesko žada siūlyti naujus variantus, tačiau abipusiais sutarė, kad sutarties nutraukimas neatpigins šildymo, kuris labiausiai priklauso nuo kuro kainų. Marijampolės savivaldybė 2025 metais planuoja iš Litesko filialų Marijampolės šiluma perimti šilumos ūkį. Yra sudaryta darbo grupė, kuri vykdys šį procesą. Litesko atstovas sako, kad bendrovė yra atvira naujiems projektams ir bendradarbiavimui. Planas buvo iš tikrųjų, kad mes anksčiau buvom tikrinęs ir konkurencijos tarnybą, tie visi pratesimai, čia tokių daug politikavimų buvo, bet mum ir konkurencijos tarnyba yra išaiškita, kad tie pratesimai buvo teisėti ir tiesiog tos sutarties anksčiau laiko nutraukti nebuvo galimybės, o 25 metais mes planuojam, kad mes patys turim perimti šilumos ūkį, tam jau yra sudaryta darbo grupė, tam mūsų UAB šilumos tinklai jau dėlioja žingsnius tuos perėmimo, konkrečius veiksmus, derina turtą, ten visi tie dalykai, kurie nėra apibrėžti sutartyse, kalbasi su kitom savivaldybėm, kurios jau perima tą praktiką, tai planas ir tikslas yra, kad nuo 25 metų mes susigražinam šilumos ūkį į savo rankas ir toliau patys jį valdome. Nepriklausomai nuo to, kas tiekia paslaugą, vartotojas turi būti patenkintas paslaugą, taip. Tai jeigu variantas A sutarties pabaiga, tai jau tai yra jokia ne naujiena. Mes jau 15 metais pirmą sutartį pabaigiam, kaiminystėje, Vilkaviškyje pabaigiam, viskas ten veikia, niekas nesitiko, viskas tvarkoje. Čia dalykas jau žinoma šiandien. Jeigu mes norėsime kartu su visuomenė, su savivaldybė, su politikais kažkokių kitų projektų, tai žinoma, jie turės būti apsvarstyti, kiekvienam projektui yra savas kelias. Žinoma, verslas visada linkėsi bendradarbiavimą. Abipusiai sutarė, kad sutarties nutraukimas neatpigins centralizuoto šildymo, kuris labiausiai priklauso nuo kuro kainų. Nebūčiau toks tikras, kad nuo perėmimo sumažės ta kaina, dėl to, kad daugiausia kaina priklauso nuo kuro. Bet bent jau bus aišku, jeigu mes valdysim tą šilumos ūkį, tai bus aišku, kad ten vat, dažnai kyla tokių įvairių minčių, kad ten kažką brangiau daro, negu galėtų brangiau kurą perka. Tai bus aišku, kad kai mes patys valdysim ir matysim visus duomenys, jie bus tiesiog visi atviri ir žmonės ir tarybos nariai galės patikrinti ir matyti, ar tikrai gerai perkam, ar tie pirkimai visai geriau organizuojami. Ir tada bus aišku, tas tiesiog skaidrumas, atvirumas, va tie duomenys. Tai aš tiesą sakant, nemanau, kad žiūrint į priekį labai esmingą šilumos kainą turėtų pikti, bet bent jau turėsim viską savo svertus savo rankose ir ten, kur galėsim staupyti, tai taupysim, kad kuo mažiau žmonės mokėtų šildymą. Kaina priklauso nuo kuro. Nei niekas, nei Marijampolės politikai, nei Vilniaus politikai didelės įtakos kuro kainoms neturi. Kiek kainuos kuras naudojamas šildyti miestą, tiek ir bus šilumos kaina. Mero žiniomis ir Litesko atstovų teigimu, Marijampolės šilumos ūkio būklė yra gera, investicijos pasiteisinusios. Mūsų šilumos tinklai valdomi Litesko tikrai yra geros būklės ir tikrai mums pasisekė, kad to įmonė dirba, didžioji dalis mūsų savivaldybės gyventų. Jie tikrai rūpinasi ne taip, kaip ten kartais savininkas, kad tik tai paim pinigus ir nustekentą įmonę, bet pagal tai, ką ir mūsų specialistai mato ir vertina, tikrai tos investicijos yra daromos ten, kur reikia. Tikrai ta visa įranga, katilai, tinklų, kiek yra atnaujinta, tai viskas yra tinkamai atliekama. Galų gale, kai kuriuos
tuos tinklus ir daro, ir mūsų rangovai, ir viskas, tai galima pasišnekėti ir tą iš pirmų lūpų girdėtą visą tą nuomonę, kaip tai yra atliekama. Ir tikrai aukštos kokybės, ir aš manau, kad mums problemų perimus tikrai artimuoju laikotarpiu nebus, ir kažkiek tai metų be papildomų įdymų galima bus eksploatuota įmonė. Marijampolės šilumos tinklai nieka blogesni kaip Berlyno. Garantuojam. Tai viskas su jais gerai, viskas su jais bus gerai. Ir filtras, vat, nesanai pastatytas, atitiks visus reikalavimus 25 metais. Viskas gerai, techninė prasme, su šilumos tinklai šiai dienai. Vienintelis Marijampolėje vitražus kuriantis Romas Šapoka Saulėračio galerijoje pristatė savo darbų parodą Margi vitražai gyvenimo dėlionei. Autorius tikisi, kad lankytojus sužavės spalvingi, itin kruopštaus darbo reikalaujantys kūriniai. Marijampolės krašto ir prezidento Kazio Griniaus muziejaus Saulėračio galerijoje atidaryta tautodailininko Romo Šapokos vitražų paroda Margi vitražai gyvenimo dėlionė. Joje gamta, peizažai, gyvūnai, augalai, žmonės, viskas iš stiklo. Lankytas svarbiausia noriu, kad pamatytų spalvas jų. Nes labai daug kas klausia, ar kuo aš dažau tą stiklą. O čia stiklas yra spalvotas, aš tokį gaunu stiklą ir aš jau nedažau. Ir noriu sudomi žmonės, kad jie pamatytų vitražą ne tik didelį bažnyčiose, kur didelės erdvės, bet ir tokį mažą, kad galima padaryti tokiu stiliumi ir suvenyrus, ir šviestuvus, ir gaubtus. Tai labai viską galima padaryti iš jo. Marijampolės menininkų klubo mūza narys Romas Šapoka daug metų dirbęs su metalo plastika, medžiu ir gintaru, iš stiklo kuria jau maždaug dešimtmetį. Atrastieji vitražai menininkui tapo saviraiškos būdu ir hobiu. Vitražai mane nuo senų žavėjo, nes vitražai, kada gauna daug šviesos, saulė jo šviečia, tai jie tiesiog spinduliuoja savo spalvom. Aš pasižiūrėjau užsienį, bažnyčiuose, tiek pat ir Lietuvoje. Tiesiog mane traukė daryti kažką tai naujo. Žinau, kad Marijampolės mieste niekas su neusima tokiais darbais. Akcentuodamas vitražų grožį, spalvas, o kartais ir paslaptį, kūrėjas tuo pačiu pabrėžia ir šio meno sudėtingumą. Vitražai reikalauja be galo daug kruopštumo ir atidumo, nes stiklas pretenzinga žaliava menui. Bet kokiu atveju Romas Šapoka džiaugiasi atradęs vitražus ir nemažiau džiaugiasi, kad jo kūriniai patinka ir žmonėms. Visi kviečiami apžiūrėti parodą Margi vitražai gyvenimo dėlionė Saulėračio galerijoje iki kovo pabaigos. Lopšelio darželio Rūta inicijuotas tradicinis konkursas Tau gimtinę piešiu, deklamuoju ir dainuoju įtraukė įvairių šalies miestų darželinukus. Draugystės bibliotekoje visą mėnesį buvo eksponuojami geriausi darbai, o baigiamajame renginyje nuskambėjo ir laureatų deklamuojami eilėraščiai bei dainos. Draugystės bibliotekoje įvyko baigiamasis tradicinio vasario 16 ir kovo 11 skirto projekto renginys. Respublikinė iki mokyklinio ir priešmokyklinio ugdymo grupių auklėtinių konkursą Tau gimtinę piešiu, deklamuoju ir dainuoju jau 7 metus organizuoja Marijampolės vaikų lopšelis darželis Rūta. Konkursas yra skirtas vasario 16, kovo 11 dienai paminėti ir ši šventė, manau, yra labai svarbi, tai yra mūsų istorija, kad vaikučiai trupučiuką žinotų istorijos, tai yra mūsų pačių praeitis. Ir didelį dėmesį mes skiriame meilės ir pagarbos tėvynės skiepijimui. Šiemet konkurse dalyvavo Vilniaus, Panevėžio ir beveik visų Marijampolės vaikų lopšelių darželių auklėtiniai. Tu tokia didžiulė ir tokia graži, man pati brangiausia žemė šioj esi. Tavo žalios kalbos, Baltija melsva, kalnas Gedeminų, laisvės vėliava. Yra laureatai, kurie tikrai mokėsi daug eilėraščių apie Lietuvą, apie mūsų tėvynę, apie gražią šalį, bet taip pat vaikučiai labai noriai ir piešiai, ir lipdėjai, ir iš tikrųjų matysit ir siuvinėtų darbelių.
bet dauguma, manau, kad tai yra piešiniai. Piešiniuose vaikai atspindėjo sostinę, Gedimino pilį, savo šeimą, namus, miškus, laukus, gamtos peizažus, trispalves, viską, kas jiems yra Lietuva. Geriausi darbai visą mėnesį buvo eksponuojami draugystės bibliotekoje, su kuria lopšelis darželis Rūta glaudžiai bendradarbiauja jau 15 metų, o baigiamajame renginyje nuskambėjo ir laureatų deklamuojami eilėraščiai bei dainos. Dėkojame jums, kad turime tokią nuostabią biblioteką, kurioje skamba mūsų lietuviškas žodis. O Lietuvą mylit su draugais? Taip. Gal nupiešiu jai šuliuką ar spalvotą kamuoliuką, piešiu pilį Gedimino, ją visi vaikučiai žino, o virš bokšto tos pilies laisvės vėliava plazdės, štai tokia, kad ir maža. Bus tėviniai dovana. Norim, kad vaikučiai nors kažkiek žinotų tos praeities, mūsų istorijos ir kad mylėtų savo draugą, savo tėvinę, savo mamą, savo mokytoją ir kad būtum didelė ir vieninga šeima. Štai tiek informacijos parengėme šiandien. Dėkuoju, kad žiūrite. Visiems gražaus vakaro.